Sveiki! Greičiausiai dabar galvojat, kodėl jinai sugalvojo padaryti tokį video su tokiu keistu pavadinimu 27 faktai apie mane, ogi todėl, kad šiandien yra mano gimtadienis. Tad šiandien kalbėsim apie mane. Congratulations and celebrations. Pirmas faktas, labai banalus, šiandien yra mano gimtadienis, birželio 21 diena ir man šiandien 27 metai suėjo. Atrodo iš tikrųjų jaunesnė, žinau, bet man 27. Antras, mano vardas yra Anastasija, gal kažkas nežino. Labai patinka žmonėm mane vadinti Anastasija arba Anastazija, bet ne, aš esu Anastasija. Trečias faktas. Ne. Trečias faktas. Aš esu labai mažutė, 1,58 m. Ir todėl aš vaikštau su aukšto kulniais, nepaseku trečios lentynos namie virtuvėj. Ketvirtas faktas. Aš esu dvynys. Aišku, ne šeimoje, o pagal zodiako ženklą. Bet aš labiau jaučiuos kaip vėžys. Ir aišku, esu per pusę dvynys ir vėžys, aš taip manau, nes mano gimtadienis yra birželio 21 dieną, o tai yra paskutinė diena dvynių. Tad be abejo, aš pasiemusi geriausias savybės kiek iš vėžių, tiek iš dvynių. Aš taip manau. Penktas faktas. Aš turiu vyrą. Šeštas faktas. Aš turiu šunį. Va. Džekas Raselas terjeras, kaip iš kaukės. Ir jis labai šeriasi. Septintas faktas. Aš esu didžiulė negalė. Aš žiauriai mėgstu mėgoti. Aš tiesiog myliu savo lovą. Man taip patinka kiekvieną vakarą atsigulti ją ir mėgoti. Good night to you. Good night to me. O ryte aš taip nenoriu pabūsti. Žiauriai man patinka miegoti. Labai. Aštuntas faktas. Aš esu dainininkė. Na, bent aš taip manau. Arba kažkada maniau. Bet mano vyras ir kaimynai taip nemano. Tikrai. Devintas faktas. Mano vlogerės karjera prasidėjo jau labai senai. Dar prieš tai, kai aš atsikrausčiau į Vilnių gyventi. Ir tai buvo daugiau negu prieš 8 metus. Bet jūs to tikrai niekada nepamatysit. Ir kas geriausia, kad neišgirsit. Nes būtent ten aš dainavau. Taip. Dešimtas faktas. Iš tikrųjų, aš esu garbanė. Bent jau buvau. Iki 19 metų aš buvau garbanė. Paskui pasidariau ilgalaikį plaukų tiesinimą ir mano plaukų struktūra pasikeitė. Ir man tai labai patinka. 11 faktas. Vaikystėje man žiauriai patikdavo žaisti su... sraigėm. Taip. Ir tai nereiškia, kad aš neturėjau žaislų, aš turėjau žaislų, bet man patikdavo žaisti su sraigiam. Aš surinkdavau jas į maišiuką, nueidavau kur nors ant pevutės, atsisėsdavau ir žaisdavau. Jos turėjo ten savo šeimą, viskas buvo ten labai gražu ir faina. Taip, man patikdavo. 12 faktas. Vaikystėje mane kelis kartus skusdavo plikai, kai aš jau buvau šiek tiek vyresnio amžiaus. Man visada sakydavo, kad tada mano plaukai bus ilgi, gražūs ir stori, bet dėja, nepadėjo. Tad nedarykit taip su savo vaikais, nereikia. 13 faktas. Vaikystėje man labai patikdavo laipyti medžiais, nu labai žiauriai. Nežinau, kaip dar apibūdinti šitą
potraukį laipyti medžiais. I like you. I like you. I like you. O dabar, kas yra keista, tai yra viena iš mano didžiausių baimių. Aš žiauriai bijau aukščio. Mario, tu varysi toliau? Nu ką? Lūčiu, mini lėzla? Strašna? Mario, tu toliau varysi? Kai tai viskas pasikeitė, aš neįsivaizduoju. Bet šiaip pastebėjot, man kažkaip vaikystėje labai patikdavo leisti laiką gamtoje. 14 faktas ir jis vėl yra apie vaikystę ir aš manau, kad jūs sutiksit, kad gimtadienio proga visada faina pagalvoti apie savo vaikystę, prisiminti kažką, bet ne apie tai. 14 faktas yra apie tai, jog vaikystėje man skaniausias maistas buvo tiesiog batonas, majonezas ir virta dešra. Tai buvo tobulas sumuštinis. Ir dar arbatą prie jo. 15 faktas yra apie tai, jog mokyklos laikais aš buvau prasčiausia sporte. Klasėje be abejo. Bet aš buvau prasčiausia. Ir aš niekada gyvenime nepagalvočiau, kad mano gyvenimas bus taip plačiai ir taip arti susijęs su sportu. 16 faktas yra labai mergaitiškas. Aš visiškai nenaudoju pudros. Visiškai. Jokios. 17 faktas yra labai bjaurus, nemalonus. Tai yra apie mano baimę. Taigi, 17 faktas. Aš žiauriai, paniškai bijau adatų. Kai man buvo 19 metų, aš atsikrausčiau į Vilnių, atvažiavau studijuoti ir reikėjo apsilankyti pas gydytoją ir man nepataikė į veną. Nepataikė į veną, praktikantė, ir aš beveik nualpau. Ir nuo tų laikų aš tiesiog paniškai bijau priduoti kraują. Paniškai. Nu, labas. Labas, draugė. Man labai patinka Džeko ausytės. Labai. Labai skanios tos ausytės. Aš kada nors jas visiems suvalgysiu. Būtent. Paragaukit. Ne Džeko, čia mano. 19 faktas. Mano video surenka daugiau peržiūrų negu Vadimo. Congratulations and celebrations. 20 faktas. Aš turiu vairuotojo pažymėjimą nuo 18 metų. Bet prie vairo esu sėdėjus vos kelias valandas. Nes kai kas neturi kantrybės. Ir tai tikrai ne aš. 21 faktas. Iki 25 metų aš galvojau, kad ančiuviai tai yra meksikietiškas patiekalas. Taip. Gėda. Taip. 22 faktas. Aš labai mėgstu pavalgyti. Labai. Ir jeigu aš savęs netramdyčiau, tai aš manau, kad suvalgyčiau visada daug daugiau negu Vadimas. Suvalgyčiau savo maistą ir dar Vadimo maistą. Taip. Ir dar tavo maistą. Tavo, jo. 23 faktas. Aš vaikystėje visada senio šalčio prašydavau, kad jis man naujiems metams, būtent naujiems metams, padovanotų žirgą. Aš taip visada svajojau, kad vieną dieną per naujus metus aš gausiu žirgą. Kur aš jį laikyčiau, aš neįsivaizduoju. Bet aš taip norėjau. 24 faktas. Naujųjų metų vakarėlis, sutiktuvės 2010 metų. Tai buvo pirmi naujieji metai, kuriuos aš sutikau su savo vyru. Ir aš ruošiaus šitiems naujiems metams. Kelias savaitės. Tai turėjo būti kostiumuotas vakarėlis. Su naujais draugais. Su nauja kompanija. Ir jis turėjo būti už miestą. Ir jis buvo be abejo už miesto. Bet nuo miesto pakankamai toli. Aš ruošiaus ir aš turėjau būti tiesiog gražiausia, patraukliausia. Mes atvažiavom į vietą,
Ir ką aš pastebėjau? Aš pamiršau savo kostiumą namie. Bet aš vis vien buvau tobuliausia. Taip. Taip. Ne, tikrai ne. 25 faktas. 2013 metai aš ir mano vyras važiuojam į pirmą mūsų romantišką kelionę, be abejo, į meilės miestą Paryžių. Ir mes važiuojam jį per Baltarusiją. Apie tai mes sužinojom tada, kai jau mus sustabdė pasieniečiai. Nuo tų laikų mes nebetikim aklai navigaciją. Ir jums nesiūlau. 26 faktas. Būdama studentė, be abejo, aš ieškojau darbo, bet jau tada norėjau pasirūpinti savimi ir atrodyti gražesnė, patrauklesnė ir greičiausiai dėl to aš įsigijau riebalų degintoją, kuris greičiausiai man netiko. Nes išgėrus riebalų degintoją, mano visas kūnas būdavo raudonas. Išmesdavo raudonos dėmes ir aš norėjau jas kasyti. Ant veido, ant rankų, visur. Absoliučiai visur. Ir vieną dieną aš nuėjau į pokalbį, būdama raudona, su dėmėm. Tai greičiausiai dėl to aš nedirbau ten. Manęs nepriėmė. Ir paskutinis faktas, kuris įvyko visai nesenai. Internete užmačiau, kad yra dingęs šuniukas. Panašus į Džeką, nes tos pačios veislės Džeko Raselo terjero. Ir jis buvo dingęs. Ir vieną dieną aš einu į darbą ir pamatau prie darbo tokį pat šuniuką, identišką, be pavadėlio, tiesiog sėdinti ir žiūrinti į parduotuvę. Ir aš pagalvoju, čia gi jis. Čia tas šuniukas, kuris pasimetė. Reikia jį pagauti. Reikia jį atiduoti šeimininkei. Maždaug tai aš bandžiau padaryti, bet man nesigavo. Bet paskui po savaitės laiko aš pamačiau šitą šuniuką su šeimininku, bet ne su šeimininke, o su kitu šeimininku. Ir jis taip pat tiesiog sėdėjo be pavadėlio ir laukė savo šeimininko. Bet ten ta panelė irgi rado savo šuniuką. Tad aš vos nepadariau didelės klaidos. Ir neatidavė svetimą šuniuką svetimam šeimininkui. Bet aš norėjau būti gera. Tai štai tiek istorijų ir faktų apie mane mano gimtadienio proga. Iš tikrųjų labai tikiuosi, kad jums patiko ir komentaruose labai norėčiau pamatyti, sužinoti, kuris faktas jums buvo įdomiausias, linksmiausias arba tiesiog kuris jums patiko. Būtinai parašykit komentaruose. Skaičiuką, žodžiais, nesvarbu kaip. Labai bus įdomu sužinoti. Ir ačiū, kad buvote su manim. Geriausias jūsų pasveikinimas – tai prenumeruoti mūsų kanalą ir paspausti like po šiuo video. Ir ačiū už jūsų dėmesį. Iki! Negaliu pasakyti, kad... Sveiki! Ne šeimoje? Ne.